Gerą penktadienio vakarą visiems krepšinio aistruoliams. Ačiū, kad esate kartu, bet Safe LKL pirmenybių ketvirtfinalio serija įgavo pagreitį. Lekomas dar kartą sukurta proga. Šeškus kiaurai iki galo, puikiai žaidžia Jonavos komandą. Išėpina Šeškaus, Aziarmudas. Vienas iki galo su bonusu, Aziarmudas. Šiauliečiai kol kas viską bando suversti iš baudos aikštelės. Sananas, puiki kūno plastika į kontaktą. Iš toli pro šalį, Šaulys. Iš eigos, manau, ir Aziarmudas. Kendofa žaidžia su Sananu, šis klysta. Garetas. Pabėgo Jeffrey Garetas. 4-0, tas geras, bet juo net nepatikėjo. Ir Aziarmudas. Garetas iš toli pataiko. Ir kamuolį dvigubą gynybą. Ir čia klaida. Kisieliui per aukštai atiduotas kamuolys paslikas. Varnas kontratakoje, pakilo aukščiau visų. Armudas Danusevičius provokuoja jį dabar Laimonas Kisielius. Paulius pasiduoda tai provokacijai. Šiauliečiams užbaigti kėlinį. Šeškus, aukšto trajektorija, labai gražiai žaidžia Edvinas Šeškus. Buvusias komandos krepšį meta šiek tiek per stipriai. Antrasis Šaulio bandymas. Iš Šaulys renkasi Palasijosą. Šeškus iš toli. Taikliai Edvinas Šeškus. Varnas ir Danusevičius baudos aikštelėje visiškai laisvas. Puikiai vėl veikia Antanas Reikas. Nutės iki trečio kėlinio pabaigos. Varnas. Wow! Iš viršaus Martynas Varnas. 2-2 yra žaidžiama viršuje. Opa! Čia jau Evaldo Šaulio išradė. 8. taškas dabar. Paslykas iš toli. Net neliekšė. Tikrai jos nematė. Jos tiksliau nebuvo, o čia kontratakoje. Čia veiksma be kamulio. Stankevičius, artimai gynėja ranka, Gareta. Per 24 sužaistas minutės. Stankevičius, puikiai Šiauliai. Ties klaidos riba, prarastas kamuolys, Kisielius. 2-1, Šaulys, Kisielius iš po krepšio kontratakoje. Taktika šeimininkai, ši ataka gali būti lemiama. Martynas Varnas. Iš po krepšio pataiko Martynas Varnas, plius kiesi kamuolį, Šeškus, renkas Evaldą Šaulį, šis metą iš toli. Wow! Evaldas. Reikia mes, Jonavos komandai, Šaulys pameta kamuolį ir padovanoja pergalę. Šiaulių 7bet komandai šiame mače 72-70. Ketvirtfinalio, trečiosios rungtynės.